MC Paleska Karin. Paklausyk šių metų įvykių suvestin. 12 prasidėjai ne šiaip netap, nes praradom ton, gerklingą dainininkį iš Amerikas, Whitney Houston. Povo gražmuot ir išdainavom filmį Bodyguardį, tik veina bėda, miltelė ir šnapšina buvo baisę gardį. Veizam toliau, ruskeliai vėl išsirink prezidentų Putiną, tas pusirajot gidorkas iš kartų užgruot nušutin. Birželė prasidėjai tekras sudybtų štiemmets, jėluburius vyra sulinda, nes prasidėjo Europos futbolo čempionats. Lietuvė, kad visą laiką ten nepatek, tu dės sveikinom ispanus. Kitam šiaip mečiau atidėsam fantastinius futbolo planus. Daug kas sakė, kad Lietuvė Europą moksų kelti tik muštynis. Bet šį bullshit, pašnekėkiam geriau apie Londono olimpinį žaidynis. Pesimistai kiti liurbė sakė, kad medalių mums nematyti. Bet visus aptaškį baseinį šokus rūtą meilutyti. Kapiranį mundinę jautės į varžovį suraitį. Buvo kalbų karotėlį čiaką noris giminaitį. Boksininks Petrauskis visiems priešams davė zūbus. Lietuvė iš džiaugsmo pradėjo nešiuoti trispalvius rūbus. Mergas visas cypi pamačiusi sidabrinį šukliną. Imtininkas dėjo klyną, Asadauskaitį užsikabėjo auksinį blyną. Gaila kakašioras ir galiam sidų išpadarė didelį kaką. Nu bet niek, užtad į Lietuvą atvažiavta beprot Lady Gaga. Dar didesnis beprot atsirado iš pietų korėjais. Gangnam Style vadinos, iššoka kaparklys iš protėjais. Rudenį Seimą narė susirinkė ton beproč namą. Lietuvė Kubilių praspyri, amerikoną pasilėktų ant patį Obamą. Pagal Gangnam Style Vašingtonį visus iš džiaugsmo šokdien. O Grybauskaitį karate style Uspaskik kumkien. Nu kon, metų pabaigą truot priejom. Kokiu tik nesamuntėte mane girdėjom. Visi burtininkai šnekėjai, ka bus nekoks metų gals. Bet mums nerūp, pas mūsų senė konkretus pravals. 2012.